Carve out. Nu tu labas į drožį, labai mandras. Nu tu drožį, labai mandras. Pick up your weapons and fight. Ogi taip visai lentinį. Tai jo, žinau. Tuoj tas savo keistas iš... Blei. Oh my god! Gyglas prie širdies, pizdant. Jūs bet tik turiu nepamėskai, tik tai nepalygti. Pastebėjęs visi normaliausiai, karo čia myrė, na. O čia kurva, kurie nemoga, tai lieka kurva. Tai čia taip visų darbu.
нахуй. Throwing fire. Throwing flashbang. Потайха, здорово, молодец. Fire in the hole.